Gerą dieną, norėčiau pasigirti savo pirkiniu. Tai va tokį siurbliuką šilumos įsigijau. Pradėjau nuo vasario mėnesio šildytis. Parametrai štai tokie: 6 kW su 3 kW tenu. Labai patenkintas, labai gražiai dirba, labai tyliai. Maksimum ką jisai naudoja tai 2,7 kWh per valandą savo maks gale. Namo plotas yra apie 80 kvadratinių metrų šildymo. Visur radiatoriai. Radiatoriai yra dvigubi. Sistemoje yra 100 litrų gliukolio. Palaikau žiemą, vasario mėnesį buvo 55 laipsnius, super dirba. Turėjom minus 26, tenų net nejungia. Ką dar galiu papasakoti? Labai paprastas pajungimas, pats viską pasijungiau. Parodysiu paskui pultelį, kas čia kur yra. Labai mažai informacijos mes apie jį turim, internetas tyli, tai reikia kuo daugiau dalintis žmonėm, kas ką turi, kad galėtume žinoti apie jų ligas ir dar ką nors, kokios problemos. Nes kiek girdėjau, kad kitų firmų šilumos siurbliai labai daug problemų turėjo šią žiemą. Tai bandysim, žiūrėsim, ką su šitu galima išspausti. Dabar esam garaže. Yra jo pultelis, o toksai šilumos siurblys be vidinio boilerio. Tiesiogiai pajungtas į šildymo sistemą. Dabar esu 60 uždavęs, norėjau parodyti jums nustatymus, o taip aš laikau mažiau. Taip. Parodysim, kaip blogai žiūrėti ir ten, ir ten. Kopas dabar 5,10, šildymo gale 11,7 kW iš 2 kW 300. Dabar jis ne maksimaliai yra išėjęs į savo darbinį režimą. Pirmą kartą filmuoju, tai nelabai, kaip sakant, moku dar tą dalyką daryti. Mokinamės. Nustatymuose yra 3 zonų. Galim pasijungti per 3 aukštus, kad jisai pats stebėtų ir šildyti, tarkim, pirmam aukšte tiek temperatūros, antram aukšte tiek temperatūros, karštą vandenį tokią temperatūrą palaikyti, bet tam reikia atskirų 3 vožtuvų, kad galėtų jisai perjunginėti 3 skirtingus kambarius ir termostatus kiekvienam. Ant to pačio siurblio galima viską pasidaryti. Cirkuliacinių siurblikų tą patį galima palikti. Ką čia galiu dar jums papasakoti? Labai neįsiplečiant. Yra gamykliškai nustatymuose tenai yra atjungti. Jie yra išjungti. Reikia juos aktyvuoti žiemą, jeigu norit, kad būtų normaliai. Yra
Dabar gerai neatsimenu. Va, montuotojo nustatymai. Į juos neįeisit, kodas reikalingas. Kodą žinau. Ten galiu kai koreguoti variantų nemažai. To, ko negali paprastas vartotojas. Gamintojo nustatymų kodo negaunu. Niekas nesako. Ką dar galiu jums papasakoti. Tai yra 3 zonos, kaip ir sakiau, kad kiekvieną zoną galima pasijungti atskirai. Dabar esu ant vienos zonos, tik tais yra zona 1. Kol kas nesu daugiau nieko pajungęs. Tai kada nors gal ir pasidarysiu tokį variantą, kad galėčiau pajungti visus atskiras zonas. Gal pirmam videui tiek. Jeigu kažkom kils klausimų, rašykit. Išspręsim problemas kartu.